Gerai, tai Gediminai, ko gero mažai kas tave žinojo iki šito konkurso. Kaip susitvarkiai su jauduliu? Iš tikrųjų sunkiai sekęs. Na, bet į pačią pabaigą, kai jau artėjo išbėgimas aikštelę, visą palengvėjo, nu ir jau darėjai tą jau senai. Jau na, būna įprasta diena realiai, kai jau aikštelė. Antanas Sireika priejo po finalo, kai jau laimėjot ir kažką pakuždėjo jausi. Gal pakvietė į komandą? Taip, kvietė. Nežinau, ar rimtai kalbėjo. Tai va, palinkėjo sėkmės, padėkojo už gerą pasirodymą. Taip pat žinau, kad šiokia tokia trauma turi. Tai ar pavyko vis dėlto įgyvendinti viską, ką norėjai, ar ta trauma šiek tiek sutrukdė? Jo, kažkur 2 savaitės iki renginio patyriau traumą. Tad teko 2 savaites beveik nestreniruoti, tik tai užsiimt atsigavimui pratimais visokiais. Nu, žodžiu, treniruotis neteko beveik 2 savaitės. Nu, bet jau koks įdirbis buvo padarytas per eilę metų, tas išliko, įgūdžiai yra įgūdžiai. Ir kažkur per vidurį, šiandien antram raunde, vėl pasijautė, bet adrenalinas, žinot, daro savo. Tai pavyko per skausmus padaryti tai, ką norėjau. Realiai nesitikėjau, kad pasipriešimas toks bus. Aronas irgi labai gerai, taip sakant, pasiruošęs buvo turbūt ir treniravosi, matosi. Per žmonės šoko. Galvau, kad nebus tokių dėjimų per žmonės. Klydau, reiškia. Bet kai yra konkurentai panašaus lygio, tai dar daugiau už savęs išpeši. Kada tokį dėlį pradėjai? Treniruotis ir dėjai 5 metų? Nuo mokyklos laikų viskas prasidėjo. Gal buvau ten 12-11 klasėje ir tada pradėjau. Aišku, tada vos lanką siekdavau, bet įsimylėjau dėjimus. Ir nuo to laiko palaipsniui laiptukais lipau ir jau, taip sakant, pakankamai aukštai pakylu, kad galėčiau dalyvauti LKL DIM konkurse. Tai va. Tikiuosi, kad sulauksiu kvietimo. Tai va, lauksim skambučių. Ne, šeimoje, giminėje nėra profesionalių sportininkų, nenoriu nieko žeisti, aišku. Nebuvo iš ko paveldėti sugebėjimus. Įdirbis, darbas viską padarė. Žinot, labai svarbu tinkamas derinys, kas čia, ar ne, kas čia, ir to užtenka. Ir nueisi ten, kur nori nueiti. Yra internete prikišta informacijos apie tai daug, bet sunku, nežinančiam, sunku atsirinkti, kas veiksminga, kas ne. Man pačiam eksperimentų tiek kelių teko viskas sužinot, kas veikia, kas neveikia. Radau, kas veikia, pristaikiau savo ir dirbau ir turim rezultatą, patys matot. Kas neveikia tiek, kad nes svarbu nepersitreniruoti. Skamba turbūt keistai truputį, ar ne, bet poilsis labai svarbu. Pakankamai pailsėjęs turi būti iki kitos treniruotės. Mityba žiauriai svarbu. Bet kaip valgyti negali? Ką, manau, kad net profesionalai truputį neprižiūri to tiek, kiek reikėtų. Aš mityba, taip sakant, prižiūriu pakankamai griežtai. Tai va, mityba irgi svarbu. Geras klausimas, iš tikrųjų. Nu, galiu pasakyti skaičiais kažką, bet vargu ar tai
ar tai realiai atvaizduos principą, kaip reikia dirbti, ar ne. Svarbu turėti tinkamą požiūrį. Viskas. Viskas. Iš tikrųjų, Neitas Robinsonas, jo, buvo vienas iš tų, kuris jau leido suprast man, kad būnant tokio ūgio, jis mano ūgio, tarp kitko. Ne aš jo, bet jis mano. Kad jo ūgio žmonėms galima taip pat gerai pasirodyti dėjimuose, kaip yra 2 metrų ar daugiau. Tai va, tuo momentu suvokiu, kad šito keliu galiu eiti. Tai va. Bet jis nebuvo tas, kuris įkvėpė, ar ne? Kažkaip man įkvėpimo nereikėjo labai. Įdėjau vieną kartą ir nebesustojau. Aš kaip apsėstas gerąją prasme. Tai va. Šiaip, sėkmingi būna tie žmonės, kurie būna apsėsti tuo, ką daro gerąją prasme, ar ne? Nesvarbu, ar tau kažkas skambina, tau vienodai, kad tau skambina. Tau vienodai, kad tau mėgoti reikėjai, tau vienodai, kad valgyti reikėjai. Tu pamiršti, kad reikia. Tada nueis ten, kur reikia. Surimavau dar. Yra lietuvių, turbūt nelabai yra. Yra amerikiečiai, kanadietis vienas dabar, turbūt geriausias pasaulyje, Jordanas Kilgananas. Jisai man kažkiek padėjo su treniruotėm. Labai, taip sakant, labai gero ir taip altruistiškas, ar ne? Gero charakterio žmogus ir visiems padeda. Esu ir jam dėkingas. Tai va. Jo, per mašiną, jau su idėjas, bet norėčiau per... Ai, gal nesakysiu, pamatysit internete. Šiaip norėčiau įdėti tą, kur sukišė abi rankas per nugarą. Įdėti renginio metu. Šiaip tai treniruotėse viskas įvyksta realiai. Nes, žinai, daug bandymų turi, gali bandyti. Nesvarbu, kiek laikas nespaudžia, o renginio metu kitas reikalas. Tai va, renginio metu dar nesu įkrovęs, tai truputį gaila. Šiandien nepabandžiau, bet yra kaip yra, kitais kartais pabandysiu. Jūsų minėtas Žalgiris, jis yra tos taip pat profesionalus bengeris. Jo. Jis nėra krepšininkas. Jūs pats kada bandėt būti krepšininku, ar tiesiog dėjimai yra ta duona, kurią... Ne, nebandžiau. Nebandžiau, buvo tokių minčių, bet... Bet teko nuvyti šalį tas mintis. Dėjimai pasirodė tai, kas labiau traukė. Ne, trenerio neturiu. Savo jėgom treniruojas. Teko viską išmokti pačiam. Eksperimentų keliu, kaip ir sakiau. Buvo ir klaidų, ir visko, bet žinot, kas klaidų nedaro. Kas nieko nedaro, tas... O, nu, žinot tą pasakymą. Kas klaidų nedaro, tas nieko nedaro, žinai. Gediminai, dar pastebėjau, kad riešai sužaloti. Tai jo, turbūt nebūna tokio momento, kad tie riešai būtų sveiki ir čia tų žaizdų nebūtų. Jo, čia pastovės pasiekmes tokios. Bet kai ranka pripranta, tai jau nebejauti to. Įprasta.